keistas varžybas, toks lengvas pasibėgiojimas prieš vakarą ir tiek. Nu, džiugu, kad laimėjom iš tikrųjų, man šios rungtynės per daug mums nieko ir nelėmė. Realiai skiriasi tik tai kurią vietą užimsim 12 ir 13, ten didelio skirtumo nemanau, kad yra. Tai džiaugiamas iškovojo antrą vietą toj antroji grupiai. Ir labai gaila iš tikrųjų, kad toks įdomus mūsų komandos draugų požiūris yra, nes susirinkimų varžybą šešiais, tai truputį keista, aišku, yra labai daug traumų ir su kitų tam niuansų. Asmeninių problemų gaila, kad varžybos susirinkimų šešiais. Šiaip pergalė, manyčiau, lėmė plėninė gynyba, kaip ir visuomet šį sezoną, nes gan gynybą žaidžiam gerai, šiandien ir metimai sukrito. Ir aišku, Neilas fantastinis trigubo dublį atliko, tai čia kažkas iš kosmos sukrės buvo. Paskutiniam atakom dar sakiau Neilui, kad nebėgti gynybą pasilikti palime. Kas ir lėmė jo tos du taškus, kurie trūko iki trigubo dublio, tai laukim atkrintamųjų visiems komandoms, linkiu sėkmės atkrintamosiuose ir iki.